Nu, sveiki, sveiki, sveiki. Ką žaisim? O, ką šitą pageiminsim? Aš jums parodysiu savo statinius. Tai lėkiam. Iš žaidimuką. Oi, kaip ilgai. O, pagaliau, pagaliau. Ką? Jis. Ai, ok. Jei, valio, aš baltoj komandai. Jei. Tai va. Šita, bum, bum, bum. Nu tai va, matėt šitą video? Va čia. Ta. Va. Matėt šitą video? Matėt? Va kaip aš. Žiūrėkit, kaip aš čia viskas sureguliuoju. O šitą paspaudžiu. Pekšt. Nematoma. Šitą. Va, taip atrodo. Magija. Vaiką numesime, paremsim. Ojei. Einu sau. Tai ką čia veikti? Ai. Nu va. Šitie. Dieve. Gerai, va, viską ištinam. Na, pažiūrėkit. Vieną klyčią. Daugį, daugį. Parašykit į komentarus, ar norėsit, va, kad parodysiu kaip šitos trieskauti. Ekstra ties. Nu, keturis iš vis. Nu, tai va. Norit būti nematomas, va, padėtat šitą. Tai tikrai veikia, papantykit. Jeigu neturit, tai tuoj. Va. Šitą, bim, bim. Oi. Va, taip, atsisėta čia. Padėtat cake. Blokelį patetam. Ir va, taip galim eiti. Suvalkom šitą. Ir einam čia. Pašykit komentarus, ar norit daugiau tokių video. Nes man tai kažkodėl patinka šitas geimas. Na gerai, va, dabar šitą paspaudžiat. Ir turėt pavykti išeiti. Gal tuo nematoma padaryti. Ui. Bet šito nieko daugiau nespauskite. Ir dabar va pažiūrėkit. Va, suvalkom šitą. Tai va, turi pavykti. Va, pašytum pakaštum. Ar nebe palauk. Palauk. Pyč.
Não tô querendo aí, vou botar palotas que eu posso. Cá? Mas posso? Ó? Teleportar, tia. Cacha a porta da menina. Cala o pato aí, nota. Blá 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 blá. Ну, короче, аж палаты сидим, как щита. О, мата щита, копейки, а виктет. О. О. Щита поспал, что-то ловил, тайп. Ча пот скинялся, с... Шейп. Челленджес. Ты вот, ты, блин. Вот. Сумалка то попали над. И на че, та че. Че было апдейтас, ты покидай вето, ты добавил. Tu na língua suasta. Cuide, tripa. Nu tai ta tavo einat šokinėjat. Plyčinat. Čia. Jeigu neturit va šitą užsitaisę, tai galit va įsitinkus nueiti va čia. Va reikia taip paspaut neveikia. Ar reikia taip paspaudyti veikia. Easy. Tai labai padeda. Gal glitchinti kiek tik norit. Na, parašykit komentarus dar kartą. Tai va čia. Tuoj. Va ką aš šitą iškiu. Tai va. Jūs turit gauti. Aš šitą stovyti. Tai gerai, aš noriu pasakyti, kad į komentarus parašykit, ar norit, kad visų glitšų Robloxe sukurčiau video. Šiaip reikia sukurti, gal šiandien, ar kažkada, po savaitės, ką. Tai prašau, subscribe'inkite, prenumeruokite mano kanalą, uždėkit laiką. Parašykit būtinai kažkokį komentarą, uždėsiu širdutę ir ate.